Тільки із Карло Білєвки, без мікрофона ніхто не сіюте, теж. Що просто робити справляє, що вас теж важливо грейт. Ти важливий з Аурелиус, що мого би ще дірбувати на вку. Бейкас мон кума свої рейти грейтива. Пасагіти. Ти ж одю, трохи присадився є Север Сент Денс. Ти ж одю, prezentacijoje bus ir detalės, pirma, kodėl pasirinkau, kas tai yra ir techninės detalės, tai pradėkime nuo kodėl. Aš norėjau padaryti tokią dalyką, kad jeigu vienas vienam ekrane kažką pakeitė, tai automatiškai tai pasikeistų ir kitur, nes tai dėdavo naują vertę klientams ir realiai, ką aš norėjau padaryti, tai šiandien bus vadinama tas real-time messaging. Ir realiai buvo trys alternatyvos, ir aš pasirinkau WebSocket, ar pasirinkau Refresh, ar pasirinkau Server Sent Events. Tai WebSocket tai buvo, atrodė per daug sudėtingai, Server Sent Events atrodė kažkas naujo ir problema buvo daugiausia susijusi su to, kad man reikia į server gauti, nes aš tai jį. Ir aišku, Auto Refresh buvo per daug paprasta ir nenorėjau to daryti. Tai žodžiu trumpai, kodėl pasirinkau, tai nes buvo susijęs su to, kad norėjau realiu metu gauti informaciją. Taigi tiems, kas nežino, kas yra Server Sent Events, tai trumpai, kaip bebūtų keista, lengviausia ir geriausia implementuoti yra būtų su JavaScript ir su PHP. Ir na, ką čia daro, tai tas daiktas turėjo. Tai va, žodžiu, kas vyksta, tai tiesiog iš serverio eina informacija ir tas frontendas atvaizduoja šitą daiktą realiu laiku ir jeigu pažiūrėsite, tai tiesiog yra vienas requestas serverio, nėra ten kiekvieno refresho daug requestų. Tai iš kodo pusės, kai atrodo maždaug taip, viršui parašome ser tą event source, parašome, kad yra listener, ir tai tiesiog, kai gauname žinutę, kažką padarome, kaip tiesiog pridame prie tiesiog čia atvaizdavimas yra, kad vienas PHP arba vienas JS. Iš PHP pusės, tai svarbu, kad sudėdame į eterį, taip pat svarbu yra, kad specialus formatas, ir kad nebūtų kažkur skaičiuota pėtsa greipusė, tai reikia suplašinti. Tai trumpai, viso, ko reikia, tai čia yra glovotas, pačiai veikiantis egzamus, bet realiai to užtenka, kad kažkas veikia. Tai va, tai turbūt liko kelias minutės, tai vienuose dalis, būtent šitas daiktas praktika ar production'e, tai pakalbėsiu apie keturias trumpos dalykus. Tai pirmas yra konektas, tai realiai, kai tiesiog sukėliau šitą savo projektuką į laivą, tai kol siunčia, siunti, žinok, kad jis atrodė gražu, tai viską teikia panašiai, kad kai nieko nesiunčiau, tai hauk užstrigo. Tai realiai, kas buvo, tai inžinieks pasakė, kad tai buvo gateway timeout. Ir tarkim, lyginant su kokiu to WebSocketais, tai tas server side events turi automatinį reconnectą. Tarkim, jeigu jis gauna tą normalų atsakymą, tai jis automatiškai reconnectinas ir nereikia nieko papildomai programuoti. Bet aišku, yra toks daiktas, kad jeigu gauna klaidingą kodą, tai vis paskutinį būna erroras ir vėliau nesireconnectas. Tai iš esmės buvo du sprendimai, kuriuos galėjau padaryti. Tai vienas iš server pusės, tai tiesiog tipo laivą siūsti, tai vietoj to, kad kažkokia help check, ten 1-2-3 žinutė, tai tiesiog galima siūsti du intersimbolius, kurie atitinka tą separatorių arba kaip paskirti vieną žinutę nuo kitos. Ir žodžiu, to man kaip ir pakastų, bet jeigu tarkim per kokią klaidą atsitiktų, tai taip pat galima tą ištaisyti ir frontendo pusėje. Tai bandžiau su try-catch daryti, nepasisekė, tai tiesiog liko tai, kad reikia, kai yra erroras, tiesiog rekursiškai visą stengą vos neperkūrė. Tai va, tai čia buvo viena problema, su kuria susidūrė, antra problema buvo ta, kad kai debuginė, tarkim, aišku, čia gal kas neįžiūrė, tai realiai naudoja su TQS'ą, ir kas yra gerai, tarkim, lyginant su WebSocket'ais, yra tas, kad galima debuginti kaip bet kokį kitą ištitipę užklausą, su pačiu kurlo, bet jeigu neįsivaizduoji, kad ten yra, tarkim,
kažkur problema, kažkas kešuoja, kažkas buferina, tai tiesiog vietoj to, kad gautum nusiklėjusią tą informaciją, kad ateina tiesiog po kokias, ką žinau, minutės gauni visą informaciją, kai tiesiog paskutinį žinutę išsiunti. Tai čia yra labai gerai tokį daiktą žinoti. Ir praleidau truputį laiko šitą daiktą depaginant. Ir kaip šitą daiktą išspręsti, tai realiai išjungti buferinimą. Čia yra pavyzdžiai iš Nginx'o, tai jeigu, tarkim, PHP SGI naudoja, tai tiesiog SGI buffer off, o jeigu ten, ką žinau, kokį nors, kad ten Scala, Node'as ar ten Java ar panašiai, tai dažniausiai per kokį proxy leidžia, nes, ką žinau, PHP savo SSL neturi, o Nginx'o gali uždėti. Ir jeigu šitas daiktas nepasisekė, tai galima bandyti visus variantus. Tai va, čia buvo antra vieta, kurią užkliuvau, trečia vieta buvo su resursais, nes tarkim, jeigu tiesiog turime paprastą svetainį, kur kažkas surinka adresą ir atvaizduoja informaciją, tai pripratę, kad tiesiog duodam kažkokius resursus, baigiasi requestas ir visus resursus atlaisvam. Bet kadangi su realaus laiko sistemomis mes norime išlaikyti tą connection atvirą, tai ties kiekvienu tentuo, čia yra connection grafikas, ir pakankamai lengva padaryti tokią klaidą, kad resursai irgi tie pat, tie connectionai irgi kauptųsi. Tai jeigu kažką darysite production'e, tai labai siūlyčiau resursus irgi pasižiūrėti, nes tai, aš žinau, bet man buvo perinant nuo to tiesiog request response'o prie real-time messaging buvo tas, kad vos nenužudžiau serverį būtent dėl to, kad RAM'as buvo pilnas. Na ir kad paskutinis daiktas yra tas, kad kaip ir su resursais išsimėl penktais dalykais, tai jie kai kur veikia, kai kur neveikia. Šiuo atveju Internet Explorer'is yra tas, ta vieta, kur neveiktų, bet aš galima visokios atsiųsti polipių. Tai jeigu čia trumpai išvada, ką sakiau, tai jeigu mes turime tiesiog kažką low-world example, tai jūs atrodo, kad kažkas skrenda ir panašiai, bet jeigu turime kažką sėtingesnė, kaip ten tos prieš tai keturis atvejus, tai tada jau tas serverio event gaunas tas pats sudėtingas kaip WebSocket. Na ir aišku, dabar galvojat, kad čia rekau ir panašiai, mes nedarysim antro slepo arba antro chato, kokią velnio šitą daiktą verta žinoti. Tai bent jau man asmeniškai ši prezentacija ir pačios tos serverio event technologijos būtent leido pakeisti požiūrį, tai to, kad aš galvočiau, kad viskas yra tiesiog requestas responsas, requestas responsas, labiau tai, kad tiesiog, kad turiu kažkokį pakeitimų srautą ir kažkokį, ką žinau, iš serverio ateina arba informacija sena, arba acknowledgmentai, arba kažkas to. Ir šitas daiktas ypač yra aktualus, kai dabar populiarėja offline per single page application, arba kai norime, kad sveto publikacijos būjus neblokuotų dėl to, kad tiesiog internetas yra dėlis. Tai ačiū, kad išklausėt, čia buvo truputį pranešimas ir tikėkimės mano dar akumuliatorius nenusėda, kol pranešimą dariau.